Mano yra principinė nuostata, kad visi šitie įstatymo projektai kuo greičiau pasiektų Seimą. Ir šiandien pasitarimo metu labai išsamei socialinės apsaugos ir darbo ministrė juos pristatė. Nuostatos yra keičiamos pirmiausia, jeigu kalbėti apie darbo santykius, tai keičiasi tai, kad mes apsaugotumėm pirmiausia darbuotoją, kada jis yra atleidžiamas iš darbo, kad jis tikrai gautų išeitinę išmoką. Pasibaigus išeitinį išmoką, jeigu jisai dar nesusiras darbo, įsijungia nedarbo draudimo mechanizmas. Tai reiškia, kad žmogui nebelieka jokios grėsmės ir pavojaus, kad jisai neturėdamas darbo gyvens gyvens be jokių pajamų. Tas yra labai svarbu. Aš manau, kad ir darbdaviams yra aiškiai pasakoma, kokiomis sąlygomis jisai gali atleisti darbuotoją ir kiek jam kainuos to darbuotojo atleidimas. Tai reiškia, kad jisai gali tiesiog atlikti ir tam tikrą lengviau, reiškia planuoti savo lėšas, formuodamas darbo užmokesčio fondą. Arba tiesiog jisai gali įvertinti, jeigu jam biznis nepasiseks, verslas bus nesėkmingas, kaip jisai po to tą veiklą nutrauks ir kaip galės atsiskaityti su darbuotojais. Jeigu kalbėt apie socialinio draudimo, kaip sakyt, įmokos mažinimą, tai yra pasirinktas kelias, kad mes turim mažinti darbo pajamų apmokestinimą. Tai kiekvienais metais mes esam numatę, tai 12 metų, mažint po 1% socialinio draudimo įmokos dydį. Tai taip pat yra numatytos lubos, 10 VDU, reiškia, skaičiuojant socialinio draudimo mokestį. Tai reiškia, kad kiekvienais metais mes nuo 10 VDU mažinsim po 1 VDU iki 5 VDU. Tai mes einam tuo keliu, VDU tai yra vidutinis darbo užmokis, tuo keliu, kad reiškia, darbdavys mokėtų truputį mažesnius irgi mokesčius. Kalbant apie mamas, kurios augina vaikus, joms yra paliekama ta pati tvarka, kokia buvo ir anksčiau. Mes puikiai suprantam ir demografinę padėtį, kokia yra, ir tikrai sąlygų jokių nebloginam. Iš viso nėra, mes neturim tikslo bloginti darbuotojams kažkokias tai atleidimų arba prieimimų arba papildomų darbo valandų numatomą skaičių, reiškia, tiems žmonėms, kurie dirbs. Aš noriu pasakyti, kad tokio liberalizmo darbo santykiuose, koks yra dabar, praeitais metais buvo nutraukti darbo santykiai tarp darbuotojų ir darbdavių 565 tūkstančiams darbuotojų, ir iš jų 93% atleistų žmonių nebuvo išmokėta nei vienas litas išmokos, o tie, kurie 7% žmonių dar gavo išeitinės išmokas, tai daugiausia tai buvo žmonės, kurie buvo atleisti iš valstybinių įmonių, iš valstybės įmonių. Tai apie kokius mes dabar kalbam darbo santykius, kurie gina darbuotojus, kada yra nutraukiami su jais darbo santykiai. Matot, mes vis dėlto šiandien aiškiai ministrų pasitarime pasakėm, kad laikotarpis reikalauja jau ne tik Lietuvoje, mes matom, kas vyksta ir kitose šalyse, kad sprendimai būtų priimami greitai. Aišku, juos tiek, reiškia, į teisės aktus pristačius visuomeniai, ieškant dialogų, organizuojant dialogus, ieškant kompromisų, įvairiausių, bet mes nesam nusiteikę, kad tokie įstatymo projektai būtų svarstomi metus arba dviejus metus. Žinot, laikotarpis reikalauja, kad kiekvienoje šalyje konkurencingumas didėtų, žmonių pajamos augtų, pensijos didėtų. Tai yra, aš manau, vienas teisingiausių šalies kelių į sėkmę. Ne, tai jie galės pristatyti savo pasiūlymus Seime, komitetuose, bet mes norim, kad dirbtų
tiek socialiniai partneriai, tiek ministerijų žmonės, kurie dabar dirba, kaip mes sakom, po 24 valandas, bet nors dirbtų kiekvieną dieną, o kas gali paskui paneigti, kad tai nėra specialiai vilkinama, kad tie įstatymai nebūtų priimti. Aš noriu dar kartą užakcentuoti. Ir šiandien paprašiau profesinių sąjungų lyderius, kad jie suprastų, kad tie įstatymai kai tik pagerins žmonių, kaip sakyti, darbo santykius su darbdaviais ir tikrai jie sumažės riziką dėl tiek įsidarbimo, tiek ir atleidimo. Bet jie laukia priimtų, kad čia skurdinimo modelis. Žinot, man nepatinka, aš visą tai vardinčiau kaip politikavimas, nes aš šiandien tikrai nenorėčiau minėti pavardžių, kurie kalbėjo ministrų pasitarime, tai aš supratau, kad netgi nėra perskaitę kai kurių išstatymų projektų, kurie šiandien buvo pateikti vyriausybės kabinetui. Kai kurios nuostatos įsigalios nuo 2016 metų sausio 1, kai kurios nuo 2017 metų sausio 1. Nu, žinot, jeigu kalbėt apie pensijų reformą, jeigu kalbėt apie socialinio draudimo įmoką, tai nuo 2017 metų sausio 1, dėl to, kad reikia pertvarkyti informacines technologijas. Tai aš jums galiu pasakyti, kaip ir buvo šiandien suklaidinta, bandoma buvo suklaidinti dalį ir ministrų. Buvo pateikti pavyzdžiai kitų šalių, kad kai kuriuose šalyse yra mokama išeitinė išmoka liktai už 3 arba 4 mėnesius. Tai buvo pasakyta netiesa, buvo įskaičiuota nedarbo draudimo fondų skiriamos lėšos, tada, kada jau jisai žmogus tampa bedarbiu, bet jau jam darbdavys nebemoka tos išmokos. Kaip pavyzdys, jeigu mes esam sutarę, kad išeitinė išmoka bus mokama 2 mėnesius, jeigu jisai po 2 mėnesių neįsidarbina, jis iš karto įsijungia nedarbo draudimo fondas. Ir tada jau mokamas jam lėšos iš to nedarbo draudimo fondo. Nenoriu paminėti vieną šalis, kuri buvo įvardinta, kad liktai ten yra išmoka mokama 4 mėnesius. Ne, ten išmoka darbdaviui yra mokama 1 mėnesį, bet yra reglamentuota, kiek nedarbo draudimo fondas moka mėnesių dar papildomas lėšas. Tai yra kai kur moka 3 mėnesius. Tai kada sudeda tuos 3 mėnesius ir 1 mėnesį ir sako 4 mėnesiai. Tai čia yra netiesa. Taip. Taip, tai nuo 1,2 ten reikia. Taip. Kitas klausimas, kaip didės dėl to įmokos į sodrai? O kaip tada sodrai jas mokės? Socialinio draudimo įstatymė yra parašyta, aiškiai, jeigu mažinamos įmokos priėmus tam tikrus įstatymus socialinio draudimo fonde arba lėšos mažėja, tai tada tą skirtumą turi kompensuoti iš valstybės biudžeto.